Sausio 27 dieną Prienų kultūros ir laisvalaikio centre vyko bendruomenės padėkos dienos renginys. Bendruomenės nariams buvo dėkojama už jų vykdomą visuomeninę veiklą, įgyvendinamus projektus, organizuojamas paramos akcijas. Savivaldybės vadovai jiems linkėjo ir toliau būti aktyviems, siekti gražių ir prasmingų darbų. O susirinkusius linksmino ir koncertavo Šileikų šeimos paramos fondų surinkto konkurso Kalėdų žvaigždė 2011 laureatai. Kiekvienais metais sausio mėnesį Prienų bendruomenė organizuoja padėkos dieną. Tai yra asociacija, kuri turi savo tikslus ir uždavinius. Ir mes kiekvienais metais apžvelgiame savo veiklą, padėkojame žmonėms, visiems, kurie savo gerais darbais prisidėjo prie mūsų bendruomenės veiklos, kurie ją garsino. Ir šiandien ši veikla bus pristatyta ir socialiniams partneriams, ir Prienų miestui. Kokios nominacijos šiandieną bus ir kas jas teiks? Tai ne nominacijos, tai yra padėkos. Padėkos žmonėm, kurie prasmingiausiai šiais metais įsiliejo į mūsų veiklą. Kas jas teigia? Prienų bendruomenė ir Šileikų šeimos ir paramos fondas, Kalėdų žvaigždės konkurso nugalėtojams ir prizininkams. Taip pat turime ir rėmėjų, kurie įsteigė savo prizus būtent šio iš konkurso dalyviams. Ar kaip nors skiriasi ir kaip nominacijos nuo praėjusiųjų metų? Padėkų. Aš nesakyčiau, kad skiriasi, yra padėkos, yra apdovanojami bus Kalėdų miesto nugalėtojai knygomis ir galbūt šiek tiek kiekvienai veiklai jos bus suskirstytos, nes mūsų projektai, visos akcijos yra testinės, tai ne vienų metų veikla, kuri turi savo ir tradicijas ir kiekvienai veiklai bus išskirtiniai padėkos. Kokia koncertinė programa šiandieną? Koncertinė programa yra labai miela mums, todėl kad kaip ir kiekvienais metais koncertuos konkurso Kalėdų žvaigždė nugalėtojai, finalininkai, prizininkai. Taip pat dalyvauja mūsų šventėje Alytaus choro vadovė Ronata. Ar kas nors skiriasi šiandieną nuo praeitų metų? Ko šie metai išskirtini? Šie metai išskirtiniai tuo, kad labai prasiplėtė, galbūt sakyčiau taip, mūsų vaikų dienos centro veikla. Mes įsikūrė savanorių klubas, bet plačiau pristatys šią veiklą mūsų centro darbuotojos ir kiti socialiniai partneriai, kurie joje taip pat šiais metais dalyvavo. Visų pirma, aišku, reikia dėkoti už idėją, kuri šiandieną tapo veiksmu ir darbu. Na, bet vien idėjos nepakanka. Jeigu reikėtų vertinti darbais, nuveiktus darbus bendruomenės ir jūsų visų kartu, vargu ar šiandieną besuskaičiuotumėm, bet vaisiai ir tai, kas buvo daryta, tai, kas buvo užmanyta, aš manau, kad pranoko lūkesčius. Jūsų šiandieną tiek daug, jūsų darbų, jūsų veidų, jūsų šilumos ir gerumo. Iš visos širdies dėkoju organizatoriams ir jums visiems, o labiausiai noriu dėkoti jaunimui, kuriuos šiandieną matau, kaip žmonės, kurie eis mūsų pėdomis. Jeigu jūs šiandieną jau esate čia, vadinasi, jūs esate geri ir geresni, negu buvo prieš tai prieš jūs gyvenę žmonės. Tačiau iš jūsų bus reikalaujama lygiai taip pat daugiau ateityje. Todėl aš tikiuosi ir viliuosi, kad šias geras idėjas, šios gerus darbus jūs paimsite į savo rankas, į savo širdis, į savo mintis ir lygiai taip pat atnešite kūnų. Būkite laimingi, dėkokite ir visi džiaugsis jumis ir vienas kitu. Ačiū ir geros šventės. Kalbėti turbūt daug nereikia žmonėms, kai yra liga, kita sunki būsena, reikia ne tik atjautos, apie kurią šiandien daug kalbame, bet reikia ir konkrečios pagalbos. Prienų globos namai daug metų vadovaujamės nuostata, kad žmogus, kaip žmogus, gali augti tik tada, kai jis daro gerus darbus ir būna dėkingas.
Tad darykime kuo daugiau tų gerų darbų ir nepamirškime dėkoti kiekvieną dieną. Atraskime žmonėms padėkoti už bet kokias akimirkas. Ką tik apdovanoti Kalėdų žvaigždės 2011 laureatai. Sakykit, ar kitais metais jaunimas dar gali tikėtis šio konkurso? Taip, konkursas vyks, bet jis bus tikrai kitoks. Jis bus žymiai platesniam ratui jaunimą. Jį galės įsijungti ne tik dainuojantis, grojantis jaunuoliai, bet žmonės, kurie iš tikrųjų nori padėti savo artimam, kurie daro gerus darbus, kurie turi daug kūrybinių minčių ir ta energija, aš tikiuosi, jauni žmonės nukreips labai labai plačiam gyventojų ratai savo bendruomenėms ir fondas planuoja kartu su bendruomenėm surengti realizuotų kūrybinių idėjų vakarą prezentaciją. Tai tokios naujienos kitiems metams. Kalėdų žvaigždės konkursas jau galutinai baigėsi. Jūsų įspūdžiai trumpai. Puikus, puikus, laureatai puikus. Šiandien padėkos dienos metu labai gražiai koncertavo pirmos vietos nugalėtoja Milda Noreikaitė, Gintarė Baranauskaitė, Ignas Kosikauskas, taip pat kiti žiburiečiai Vytas Trakimas ir Aušra Lukošiūtė ir dueta ir trio ruošiam nenuilstantį mokytoją Ročkienę. Laureatai šiemet tapo ir Birštono ansamblis Akordas, vadovaujamas Justo Paliušė. Ir antroji vieta atiteko prienietės Ugnės Liberytės vadovaujamam ansambliui. Kažkas su balsu, atvirai pasakius, nepamenu, bet tai iš tikrųjų buvo puikus ansamblis. Tai sveikinu laureatus dar kartą ir iš tikrųjų išskirtiniai laureatai ir išskirtinė graži padėkos diena. Kaip dalyviai ar žiūrovai atsiliepė, ar girdėjote jau kokio nors atsiliepimų? Nelabai turėjau laiko pabendrauti dar su žmonėmis, tiesiog vyksta apdovanojimai, bet aš būtinai pasistengsiu pabendrauti su visais, kurie dalyvavo Kalėdų žvaigždėje, dalyvavo rengiant Kalėdų žvaigždę ir man labai svarbus jų atsiliepimai dėl ateities, dėl to, kad tą konkursą tobulintume, kad eitume pirmin. Tačiau šiandieną ne vien tik Kalėdų žvaigždės šventė. Šiandien yra padėkos diena. Kokia jūsų nuomonė apie tai, kad Prienuose vyksta tokia diena kasmet? Fantastiška diena. Šiandien daugelis žmonių minėjo, kokia tai nuostabiai graži diena, bet iš tikrųjų tai fantastiškai graži diena. Tai labai pilna nuo širdumo, gerų emocijų ir taip daug padėkų, nes tai iš tikrųjų padėkos dienas ir žmonės dėkoja labai labai nuo širdžiai. Tai labai gera būti, labai gera dalyvauti. Kodėl jį reikalinga tokia šventė? Padėkos dienas pasaulyje nėra naujiena. Padėkos diena Amerikoje, padėkos diena galiausiai Lietuvoje Prienas, argi nepuiki padėkos diena. Hug me, my babe. Through